Alus. Tai alus puikus čia, kai čia vadinasi kaip gyvas, ne? Taip, gyvas, šviesus, tamsus, kartesnis. Ir iš kur atvykote pas mus? Ten iš Juniškėlio. Juniškėlio alus. Oho, tolimas kelias. Taip, tolimas kelias. Ar verta važiuoti į Dzūkiją? Perkančių yra? Nu, geros alų tamsesnį daugiau perka. Tai va, gal dzūkai daugiau tamsesnė. Aš tai mėgstu šviesų. Šviesų? Prašom, šviesus. Kiek kainuokės pas jūs? 3. Yra, vaikai labai mėgsta. 2,5. Tai va. Supratau. Geros prekybos jums linkiu. Ačiū. Tai čia kaip ir konkurentai, ne, čia dabar iš kur tamsta atvyko su alumi? Jonas Klausučiai. Va. Lašinukai, nu tai pirmiausia žmonės nusiperka alaus, paskui užkanda. Taip, taip. Kaip prekyba sekasi? O tam pat. Įsibeigėja po biškį, ne? Taip. Kaip prekyba sekasi? Gerai, sekasi. Iš kur atvykote? Iš Vilniaus. Iš Vilniaus, ne? Taip, net iš Vilniaus. Šitokį kelią? Nu, pasistengiam. Labai gražu, kad apsilanko Dzūkijoje. Nu, grybaujam. Na. Linkiu geros prekybos. Dėkui, ačiū. Kur gintarais nusėtas mūsų kraštas? Labą dieną, kaip sekasi? Gerai. Iš kur atvykote? Iš Kretingalės. Noriu paklausti, tai kaip, ką pirksit, ar pirkot? Pirkom. Sūrį. Ką gero pirkot, parodyk. Sūrį pirkom. Sūrį? Taip, sūrį. Nu, tai kaip, mugiai be sūrio, tai dar alaus nusipirkit dar? Tai būtinai alaus. Dabar visas komplektukas? Būtinai alaus. Slyva. Žemalūdė, norėčiau kokią vyšnukę. Tada vyšnė, tada duosiu, žinot kokią? Sulinkit granestą, ankstyvą bus, desertinė. Ryški raudona, 3 metų medėlis, kitais metais pilnumoj dėrės. Tai kur čia ta saulė atsidėta? Ne, tai ta prasme, čia įsideda lemputė. Nu, yra kažkokie specialštinės. Ai, čia dedasi, nes man dabar galvoju tas laikas, iš to kybės galvoju. Iš kur šašlykinės tokios gražios atvyko čia? Šiaulių. Iš Šiaulių? Taip. O labai gražias daro, tikrai. Jei ne paslaptis, kiek tokios šašlykinės kaina. 120. O va šitos grožybės? Čia jau pardavė. Tai čia vyras, ko gero, viską pagamina, žmona pardavinėja. Šeimininis verslas. Nu, kaip sekasi? Gerai. Pas jos Šiauliuose irgi tokios mugės vyksta? Ar ne? Vyksta, bet... Vyksta retkačius. Bet jo, gal mažiau nei pas jomis. O jau čia kvapų pasaulius jau praeit, ramiai negalima. Iš kur atvykote? Iš Marijampolės. Iš Marijampolės. Nu ir kaip čia, jums dzūkeliai mėgsta kvėpintis, ar ne labai? Labai. Linkim geros prekybos. Dėkui. Thank you.
Tai jau apsiprekinot, ar dar vis galvoji, ką pirkt? Dar galvojam. Tai vis tiek, nu kaip iš mugės paprastai reikia piniginiai padaryti lengviau. Taip, pažiūrėkit, gerbiamasis, kokios tašės, pilnus pinigų. Jo, pilnus pinigų. Aš tai va ubagas ieškau, kad kas nupirktų man kokią vietę. Nu tai pagal stotą, tai nesimato, kad jau labai prastai gyventumėt. Tai va, visi... Pavalgot normaliai, atsigeriat. Visi skurdžiai valgo maistą nekokybiškų, štai tai auga pilvukas ir žmogus gaunas neįgalus. Pasilenkti ar ką, kokią braškę nuskinti, jau reikia samdyti kažką. Tai avietis, žadu avietį užpirkti, kadangi jau avietis, tai aukščiau ir reikės taip lankstytis. Labai gerai. Va, kokios gražuolės. Prašau. Jūs mane kažkur kviečia? Kviečiu akmenų muziejų. Tai būtinai atvažiuosiu ir padarysiu jums labai gražų video. Supratau, tai nu, greit. Galiu paragauti. Tamsesnė imti, bus tamsesnė, nes nuo raudonas dar biškai. O tai dabar jos prinoks. Jo, dabar nuoks. Tos šviesesnės dar joms biški nuokimus. Ir yra rūkštesnės. O tos, kur tamsesnės, imkite, jeigu ką tamsesnė, jinai yra saldesnė. Nu, kasovka ir va, kokia jinai bus. Naujovės, tamsus alus, tu kava. Radau biškį per Tomas. Tomas pirks, aišku. Nu kaip dabar be alaus? Ar mėgsta alų? Kas nemėgsta jau? Toks tradicinis. Tai šitas tradicinis šešetukai, labai gardus skanus alus. Gal čia galim pasidėrėti, kad filmuotojų žmona prieina, va jį dabar mėgėja alaus. Tai filmuotojų... Tai gal kokį pusę eurų nusiderinam? Jeigu dvi gimsit. Imsim dvi. Viena šviesaus, kita tamsaus. Gerai, tada bus penki. O, joks. Tai va, jau. Tai va, tik tis vyrui atšaldykit, tai žuvies da tik tis troks. Jau nupirkom. Nu va. Jau tik vyko alaus. O, tai vyras patikė.